Ar drugelio sparnų plasnojimas Brazilijoje gali sukelti tornadą Teksase? Taip skambėjo sakinys iš Edvardo Lorenzo paskaitos 1972 metais gruodžio mėnesį, kurią jis skaitė Amerikos mokslo pažangos asociacijos kasmetinėje konferencijoje. Nuo tada ši poetiška alegorija su drugeliu susilaukė itin didelio susidomėjimo iš visuomenės, o drugelio efektas dabar yra chaoso teorijos trumpinys. Kaip gerai galime numatyti ateitį? Ši trumpa fizikos paskaita yra būtent apie tai. Taigi, drugelio efektas. Iš tikrųjų, tai yra vienas didžiausių 20-ojo amžiaus fizikos pasiekimų, nors savo laiku jis neišėjo toliau už meteorologijos bendruomenės ribų. Taigi drugelio efektas – chaoso teorijos metafora, nusakanti ypatingo jautrumo pradiniams sąlygoms koncepciją. Tai yra, kad nedideli pradinių sąlygų skirtumai ateityje gali sukelti didelius pokyčius sistemos elgsenoje. Kai kažkas labai jautriai reaguoja į subtilius savo trajektorijos pokyčius, jo būsena bus labai sudėtinga apskaičiuoti ir įvertinti, net su galingiausiais kompiuteriais mūsų planetoje. O dabar pasižiūrėkime, kaip šios dvi švytuoklės jautriai reaguoja į pradinės padėties skirtumus. Iš pradžių jos eina panašiu keliu, tačiau netrukus jų keliai ima smarkiai skirtis. Mes jau dabar matome, kaip smarkiai jie skiriasi. Anksčiau buvo manoma, kad visata veikia tiksliai kaip laikrodis, tobula mašina valdoma fizikos dėsnių, kurią būtų galima nuspėti naudojant matematinės lygtis, tokias kaip Niutono judėjimo dėsniai. Niutono dėka galima tada nuspėti viską – obuolio kritimą, planetų judėjimus, kometų pasirodymą ir taip toliau. Taip buvo manoma tada. 1814 metais prancūzų matematikas ir fizikas Pieras Simonas Laplace'as nusprendė apibendrinti tai mintiniu eksperimentu, kuriame egzistuoja aukščiausias intelektas, dažnai vadinamas Laplace'o demonas, kuris, jei tik žinotų kiekvieno atomo padėtį ir kiekvienos įveikiančios jėgos prigimtį, kiekvienos dalelės judesio kiekį, galėtų tiksliai numatyti mūsų visatos ateitį. Net po milijono, net po milijardo metų. Tai yra visiškas determinizmas su fiksuota ateitimi. Bet mes esame dinaminėje sistemoje. Ir iš tikrųjų mes negalime be galo tiksliai išanalizuoti kiekvieno visatos atomo ar kiekvienos Saulės sistemoje esančios uolienos ar kiekvieno debesies lašelio mūsų planetoje padėtį, taip parametrus. Nėra paprasto sprendimo, pavyzdžiui, net 3 kūnų judėjimui nustatyti. Mes nebegalime žinoti visų kintamųjų su begaliniu skaičių po kablelio tikslumu. Kai turime nepilną pradinių sąlygų vaizdą, tai yra neužtektinai informacijos apie visus mūsų dominančius parametrus, tai net nedidelės apytikslės klaidos gali turėti milžiniškų pasekmių ateityje. Ta ir pastebėjo Edvardas Lorenzas ir atrado atsitiktinai 1961 metais žiemą, tyrinėdamas mūsų atmosferos orus. Taip, jis kūrė paprastus matematinius modelius ir su kompiuteriais tirdavo jų savybes. Naudodamas 12 parametrų rinkinį, ir tie parametrai buvo tokie kaip temperatūra, slėgis, drėgmė ir taip toliau, jis vieną vakarą nusprendė pakartoti kai kurios skaičiavimus. Siekdamas sutaupyti laiko, pradėjo nuo kito įpusėjusio skaičiavimo. Taip, tai jis sustabdė kompiuterį, suvedė iš spausdintuvo anksčiau pateiktą skaičių eilutę ir vėl paleido skaičiavimą. Grįžęs po valandos, per kurią kompiuteris turėjo atlikti maždaug 2 mėnesių trukmės orų simuliaciją, spausdintuvo pateikti skaičiai neturėjo visiškai nieko bendro su ankstesniais rezultatais. Tai yra visiškai kitokia oro prognozė. Pradžių sutrikęs Lorenzas netrukus suprato, kad vienintelis skirtumas buvo tas, kad ant lapelio atspausdinti skaičiai buvo suapvalinti iki 3 skaičių po kablelio. O kompiuterio atmintyje esantis skaičiai išliko net
6 skaičių po kablelio tikslumu. Ir vat tokio nedidelio skirtumo jo pataisyto modeliavimo pradžioje pakako, kad galiausiai susidarytų visiškai skirtingos oro prognozės. Pradinės reikšmių apvalinimo klaidos nuolat augo, kol galiausiai užvaldė visą situaciją. Taip ir gimė drugelio efekto idėja. Dabar mes tą vadiname chaosu. Šiais laikais mes turime žymiai galingesnius superkompiuterius, kurie kas sekundę gali apskaičiuoti tūkstančius trilijonų lygčių. Į šios superkompiuterius mes kasdien įvedame po 200 milijardų stebėjimų iš viso pasaulio, iš skirtingų kampelių. Ir oro prognozės nuolat gerėja. Kelių dienų prognozės dabar yra tokios pat tikslios, kaip vienos dienos prognozės buvo prieš 30 metų. Bet kad ir kokios pažangės būtų mūsų technologijos, orų prognozes vis tiek ribos tai, kad mes niekada nesužinosime be galo daug apie dabartinę atmosferos būseną, tai yra visų kintamųjų. Štai kodėl šiuolaikiniai meteorologai naudoja ansamblinės prognozes. Superkompiuteriai nebevykdo tik vieno ateities modeliavimo, jie vykdo daugybę simulacijų, kiekvieną kartą šiek tiek pakeisdami pradinės sąlygas. Tada mes pamatome, kokie yra labiausiai tikėtini rezultatai ir kiek prognozė yra jautri nedideliems slėgio, temperatūroms ar kažkokio tokio mažo parametro, kurio niekada nesužinosime, koks jis yra poveikiui. Taigi, tai ir yra drugelio efektas. Tai ir yra chaoso teorija. Apie ją ir chaoso valdymą, sinchronizaciją galite pasižiūrėti šiame epizode. Ačiū Jums už Jūsų dėmesį. Taip, tom ir baigsiu šią trumpą fizikos paskaitą. Iki kito susitikimo.